Sveiki, esame prie Lietuvos krepšinio mekos, kurioje netrukus neužilgo prasidės eilinis, bet tikrai kaip kiekvieną kartą nepakartojamas grandų mūšis. O mes dabar eisime pakalbėti su Lietuvos ryto ir Žalgirio fanais, kokiamis nuotaikomis jie eina į šias rungtynes. Einam. Įsivaizduokit, kad Žalgiris ir Lietuvos rytas yra LKL finale. Kokius skirtumų serija? 4-0. Žalgiris laimė. Žalgiris. Taip. Ne vieno karto ryto nepavyks? Nu, jeigu labai pasiseks. Tai gal vieną geriau. Maksimum 4-1. Kokie 4-0. Tai ne vieno karto ryto, sakot, neįveiks? Ne vieno. 4-3, tikėkime, turėtų Lietuvos rytas laimėti. Žalgiris 4-0 į vienus vartus. Rytų jokių šansų net vieną pergalę paimti. Kas tas rytas? Kokie 4-2 rytas? Įsivaizduokit, turim situaciją tokią, gal ir šiandien. Žalgiris, Lietuvos rytas, liko 10 sekundžių, rezultatas yra lygus. Jūs esat Lietuvos ryto treneris, ant kurio žaidėjo braižo derinį. Ant kramerio, jo. Kodėl? Kiek taškų beje? Lygus rezultatas. Ant kramerio tik tai. Arba pražanga, arba prasiveržimas ir taškai. Mėgstamiausias žaidėjas Travisas Petersonas, 42 numeris, 3-0. Net nereikia 2 taškų, net baudos nereikia ir bus rezultatas ryto naudai. Žalgiris Lietuvos rytas, liko 10 sekundžių, lygus rezultatas. Jūs esat Žalgirio treneris, ant kurio žaidėjo braižo derinį? Galima Pangoso, Milaknio, Ulanovo, Jankūno. O? Bet jeigu reikėtų vieną išsirinkti? Pangoso. Milaknis. Ant Milaknio? Taip. Kodėl? Nes jis gerai pataiko 3-0. Manau, kad reikėtų pabaigti 3-0, braižom ant Milaknio. Taip kaip prieš Fenerbahčę suleido, manau, šaltų krauju sulėsiai prieš rytą. Man atrodo, kad jūs su tokiu ūgiu turėtumėt žaist komandoje, o ne prie arenos laikyti vėliavą. Kodėl jūs nesat komandoje nežaidė centru? Yra labiau linkę žaisti, kiti palaikyti gal. Ačiū labai, bet jums su tokiu ūgiu, man atrodo, reikėtų centru žaisti. Gali būti, galėčiau ir polėjų žaisti, ne? Nors, man atrodo, ir ginčiausi neblogai. Su mumis Žalgirio arenos linksmintojai, G-Spot DJs. Sakykit, koks kūrinys per visą tą laiką, kiek grojat, labiausiai jums atrodo, kad užveda šitą areną? Ai, žinok, tai yra ko gero klasika. Jaučiu, kad Seven Nation Army yra vienas iš tų variantų turbūt, nes jį visi skandoja, jį visi žino. Dar yra skauteris, Maria I Like It Loud, kuris, aišku, irgi faktas užveda lygiai taip pat. Jeigu Kalnietis su Mačiuliu grįžta rungtyniauti Žalgirį, ar pažadat, kad paleisit žemynų perba ant tėvo dalgio šmenų? Visko gali būti. Gali būti, garantuotai. Ant tėvo dalgio aš manau vargu, ne vent afteris. Man atrodo, kad skuterių Marijos ir visos Seven Nation Army nublanktų jau tą po žemynų be. Žalgiris rekomenduoja ilgosios pertraukos laidą. Įprastai Ervinas Kvitkauskas kalbina žmonės, bet šį kartą rolės keičias. Tai šiuo metu dabar kalbiname etatinį BCFLKL kalbintoją Ervina Kvitkauską. Pats sunkiausias klausimas gyvenime, kas yra sunkiau? Kalbinti ar būti kalbinamam? Čia labai provokuojantis klausimas jūsų. Bet ne viso gero dar. Bet dar ne viso gero. Man geriau sekasi kalbinti, nes aš tą dažniau darau. O kadangi dalykus, kuriuos dažnai darai, tai jie dažniausiai darosi geriau. Jūs nesat komentatorius, tai jūs galit būti šališkas. Tai Žalgirio arenoj, pirmaujant Žalgiriui, demonstruojant gražų žaidimą, kurią iš tų dviejų komandų visgi palaikė. Man patinka labai Vilniaus Kibirkštis ir Kauno Hoptrans arenos, bet jos dabar žaidžia kitoj arenoj, irgi šiuo metu finalinės rungtynės. Dabar jūs padarysim trumpam Šarūnui Jasikevičium. Lygus rezultatas, 10 sekundžių, minutės per traukėlę. Jūs esat Šarūnas Jasikevičius, ant kurio žaidėjo braižo atlemiamą metimą. Manau, kad Songaila labai geras užtvarą stato. Mačiau, kad Maskoliūnas dar reguliariai sportuoja, tai gerai išeitų iš užtvaras ir manau, kad pataikytų trajektą.
Atsiprašau, o jūs kodėl? Klausiau momentu. Galvom saulėlėdį žiūrėt, nes mes irgi dabar... Žiūrėjau ir gerai. Bandom pagaut dabar. Bet Žalgiriu gerai sekas, tai geriau ir saulėlėdį dar geriau. Ilko į pertrauką! Šitas keliauja į LKL Instagramą.